Sveiki, bičiuliai. Vėl esu kolekcinių daiktų paieškose. Šiaip įvairių sendaikčių Belgijoje. Tai va, dabar vaikštau komūgės sendaikčius ir šiek tiek parodys, ką dabar radau. Keletą plaktukų kolekcijoms. Įdomus tokie. Atsipišau už rankas, mūrzinos, nes teko daug prasiknystikų atrasti, tai mūrzinos yra labai rankos sori. Tai va, varinis tikriausiai toks įdomus plaktukas. Šitas jau, tikriausiai žinote, batsiuvių vintažinis plaktukas su klėjimu. Šitas yra vintažinis skardininkų, gal ir dabar naudoja. Bet irgi labai įdomus lenktai skardai. Šitas irgi prancūziškas gražuodis. Labai populiaru kolekcionuoti, tai tokius labai greitai nupirkam. Nu va, tokia dar nelabai matytas. Bet irgi, kiek sakė, kiek domėjaus, irgi skardininkams, metalo darbams, skardos darbams. Tai va, kol kas tokie radinukai. Ir tai buvo ne visi vienodai, po 22 eurus už vienetą. Norėsit kažkurio, rašykit, rezervuosiu, kitą savaitę parvažiuosiu ir galėsiu atsiųsti. Kol kas tiek.